Dėl to, kad vietos žmonių būtų atsiklausima, aš tą dalyką vertinu teigiamai. Šitas įstatymas arba įstatymų paketas, kuris parengtas, tai yra parengtas Seimo komiteto narių. Ir aš susilaikiau balsuojant po svarstymo, todėl kad ten yra kitų punktų, kurie mano manimu yra įveliantis tam tikrą sąmyšį, o kai kurie ir labai didelius neaiškumus. Tai aš kalbu, sakykime, apie 10 straipsnio, ten nebeatsimenu kelintas punktas, kur kalbama apie tai, kad jeigu paliekama 500 kubinių metrų ir daugiau, kaip ten pramoninių atliekų, taip turbūt įvardinta, tai iš tiesų man tai labai sunku pasakyti, todėl kad ir mūsų geologijos tarnybos specialistai nelabai suprato, ką reiškia tas straipsnis, ką laikyti tom atliekom, todėl kad tokio apibrėžimo šiandien nėra. Jeigu tai bus laikoma taip ir įstatymo iniciatoriai mano, kad tai būtų vanduo su tais 0,5 procentais, sakykime, chemikalų, tai iš esmės reikštų ne tik tai skalūninių dujų žvalgybos ir gavybos negalimumą, bet tai manau, kad galėtų sukelti pavojų ir dabartiniu metu išgaunamam angliavandeniliam, tai yra naftai, kurie irgi naudojamas grunto plėšimo metodas. Bet kaip daugumos pataisų formuluotis, nes opozicija turėjo priekaištų, ar jūs nesikels prieš to? Na, aš dar sykį sakau, yra šitam įstatymė gerų dalykų, tai, kad su visuomenė reikia derintis ir reikia ieškoti bendro sprendimo, aš vertinu teigiamai. Kai kurie techniniai dalykai, lygiai taip pat kaip mokesčių bandymas ten iš lubų siūlyti tuos 40% ar panašiai, mano manimu, tai yra bandymai labai kultūringai šitą visą galimybę uždaryti. Tai tos dalykus aš vertinu neigiamai, todėl kad aš manau, kad žvalgyti reikia, aš manau, kad jeigu ten duok dieve mes kažką atrasim, eksploatuoti tuos telkinius reikia saugiai, reikia tariantis su visuomenė, reikia saugant gamtą ir aplinką. Bet vietos žmonės nesutinka, tai kaip rasis sąlyčio taško? Yra mechanizmas, turi būti kalbama su vietos gyventojais. Jeigu vietos gyventojai be reikiamų argumentų nesutinka, o todėl, kad mums tai nesinori, yra mūsų valstybėje teisinė visa sistema ir galutiniam variantui teismai nusprendžia, ar tos, sakykime, pretenzijos arba nesutikimas turi pagrindą, ar ne. Ar jūsų nuomonė vietos gyventojų nesutikimas yra argumentuotas ir pagrįstas ar grindžiamas emocijomis? Kol kas aš matau tikrai daug emocijų. Iš tiesų, manau, kad reikia kalbėtis, reikia ieškoti bendrų sprendimų, bet tai, kad šiandien mūsų valstybei ir valstybės perspektyvai priiminėjami sprendimai didžio dalim emocijų pagrindo, manau, nėra gerai. Ar vyriausybė turėtų vertinti tos naujus apribojimus, kurie įstatymus siūlomi? Na, Seimas, jūs žinot, yra aukščiau vyriausybės ir jūs matėte, Seimas nubalsavo neklausė vyriausybės nuomonės. Jeigu norite mano asmeninę nuomonę, nebijotinai vyriausybė turėjo vertinti tos įstatymus. Kada pasirašot tą konkursą, nes jau 2 savaitės tik praėjo, kai žadėjot turės pasirašyti? Mes iš tikrųjų, aš esu paruošęs sugriežtinančią tvarką savo įsakymą, tai yra eksploatavimo gręžinių tvarką. Praktiškai kai kurie dalykai šiek tiek panašus yra kaip ir šitam įstatymui, bet pasirodo to mano įsakymo derinimo tvarka turi būti suderinta ten su visom ministerijom. Man atrodo, kad už keletos dienų tas derinimo laikas baigsis, aš pasirašysiu įsakymą keičiantį arba griežtinantį gręžinių eksploatavimo, ten tas vadinamas taisyklės, ir po to aš nematau kliučių komisijai baigti darbą ir leisti apsispręsti vyriausybėje, kaip elgtis toliau. Kada tai bus? Nu, pasakysiu datą, vėl sakysit apgavo. Šiaip aš manau, kad sekančią savaitę bėgi. Mes tą padarysim pas save. Tikiuosi, kad o po to vyriausybė susirinks ir arba tos komisijos išvadas vienokias, išvada viena tik tai yra šiandien. Arba jas patvirtins, arba ne, čia vyriausybės apsisprendimo klausimas. Gerai. Jonai? Gėda. Dar yra Žygaičių Jono atstovas, gal pakomentuoti, ne? Ne?